Labas. Labas vakarėlis. Tu tokie uždusus kažko. Tikrai. Gal sutrukdžiau aš tave kam? Ne. Atbėgau iš vonios, tai va atgal. Ai, iš vonios, tik nepergriauk, dėl valimėlą. O tu ką ten veikiai? Prasiusi. Žiūrėk. Vonioje? O, maudžiausi. Maudžiausi. Visą žlabutę tokia atbėgau, žinai. Tai va, tai va. O paskreikiai? Tai tu dar vis ir nuoga, kaip aš suprantu? Žinoma, taip. Dar tiesiog kvepinti visą, žinai. Visą dieną esu šlapūtę tokią, žinai. Oi. O tave gal nušluostyt reikėtų? Labai norėčiau. Aš dar atsuksiu savo gražią nugarytę. Pakelsiu savo ilgus plaukučius. Oi. O. O man, žinok, tiesiog... Aš nežinau, ar čia nesveikas esu aš, ar čia šiaip mano nesveikumas pasireiškia. Man labai patinka, kai mergina taip leidžia garsus. Ar galėtum kažką tokio, tokio kaip katinas? Ar moki murkti, pavyzdžiui? Murkti, šitai. Taip man labai patinka. Stand up. Kaitinėlis, tu mano mielas. Oi, čia tau kažkas dar skambina apart manęs? Nieko tokio. Nekelk ragelio, būk gera, pabūk su manim. Gerai. Išjung jį, išjung. Gerai, išjungiu. O galima aš savo ant kurtinės papilsiu pienuko, o tu nulaižysi tą pienuką? Gerai. O, norėčiau kiek galima daugiau šitų lašelių. Jo. Taip. Aš nuo viršaus lašinu dabar. Paimk. O. Taip. Murkta. Dar, pamurk, dar. Murkta. Dar. O, murkta. Oi, kaip tu seksualiai murki, mano katytė. Taip. Aš tavo tigriukas. Oi, atleisk, išsprūdo. Taip. Dar, aistringiau, dar, taip. Taip. Garsiau, dar truputį. Oi, nepyk, aš net nepaklausiau, kuo tu vardu? Katytė. Katytė. O, katytė. O ta katytė... Neturiu kačiukų. O, ne. Tyrai ne. Tu nepaprastai stringasi. O dabar aš šiek tiek papilsiu pienuko žemiau, galiu? Papyliau. Taip. Dar. Dar tokiu. Taip. O. Dar, paškutį. Ačiū tau labai. Šiek tiek kitoks, negu mums įprasta. Ai, kaip gera. Oi, seni, karštą pasidarėm. Nusivalyk. Einu už žuolą, aš nusišluostysiu gal, ne?